esu Kastytis Braziulis, visą savo gyvenimą praktiškai pradirbau slaptosiuose tarnybose Lietuvos valstybės saugumo departamente. Dirbau dviejose valdybose. Pirmoji valdyba tai buvo darbas susijęs su ekonominiu saugumu mūsų valstybėje ir kita valdyba tai grynai kontržvalgybinis darbas. Darbo metu mano pavaldiniai, tai reiškia mano bendradarbiai, kartu su manimi atliko keletą labai svarbių tyrimų, kurių metu nustatėme korupciją pačiuose aukščiausiuose Lietuvos valdžios ešelonuose. Nustatėme tai, kad sprendimai yra praktiškai priiminėjami ne žmonių naudai, o priiminėjami atskirų grupių ir tuo labiau tai, kad už tų grupių stovi pagrindiniai finansuotojai, tai užsienio šalių. Tai taip pavadinkime, tai Rusijos valstybės Gazpromo finansuojami projektai įvairūs. Mes atskleidėm šitą grupę, mes ruošimės surinkti pakankamai informacijos, praktiškai mes ją surinkome ir ruošimės dokumentus atiduoti teismui, tam, kad teismas nustatytų, ar tai yra, ar yra požymių užsienio priedangos įmonės, kurį vykdo Lietuvoje priešiškai Lietuvos interesams veiklą. Tačiau tuo metu, kaip žinote, prasidėjo VSD skandalas, VSD tyrimas būtent lietė amžinatilsį Vytauto Pasiūno žūtį, o taip pat ir tuos tyrimus, kurie buvo mano kompetencijos ribose, kurie buvo mano sferoje. Tyrimo metu nacionalinio saugumo komiteto nariai uždavė klausimus, ar mes iš tikrųjų atliekam tokius tyrimus, mes tai patvirtino mano vadovas Danulis, patvirtino Bieliauskas, patvirtino ir aš, ir susilaukime, aišku, labai stipraus ir griežto atsako. Praktiškai iš mūsų buvo atliekami įvairūs operatyviniai veiksmai, tai yra telefoninių pokalbių pasiklausimas, sekimas, kurį užfiksavau ir užrašiau, įforminau pranešimu, taip pat buvo atliekamos kabinete kratos, nors mes nesupratome, kas čia vyksta, kodėl čia taip darosi. Ir galų gale visi trys, nuo kurių priklausė to tyrimo tolimesnė eiga, buvo nušalinti. Prieš tai dar atėmė pačią tyrimo bylą, lyg tai reikėtų tą tyrimą įvertinti, ar jisai tikslingas, netikslingas, nors prieš tai pats generalinis direktorius Arvydas Pocius kiekvieną savaitę po kelis kartus labai stipriai domėjosi, kokie procesai vyksta ir kas darosi. Galų gale mus nušalino, o po to ne tik nušalino, bet ir po dar vieno liudijimo, kuriame jau mes atskleidėm būtent visą tą voratinklį, tą valstybę susikūrusią, kuri yra užėmusi pagrindinės valstybinės institucijas, praktiškai daro įtaką pagrindiniams valstybės vadovams. Dėl šito skaitimo, dėl šito liudijimo mes buvom praktiškai išmesti iš darbo. Tai yra tai, kad atėmė iš mūsų leidimus, davė po griežtą papeikimą ir pašalino iš pareigų. Štai čia viskas baigėsi. Mes galvojame tai, kad Lietuvoje iš tikrųjų politinė valia yra gana stipri ir tą politinę valią sugebės iki galo ištirti ir išsiaiškinti, kur yra teisybė, tam, kad daugiau ateity tokie dalykai nepasikartotų. Bet kaip matote, gyvenimas parodė visai kitą vaizdą, gyvenimas parodė tai, kad ta grupuotė yra ant tiek stipri, kad jinai gali įtakoti ir Lietuvos Seimą, ir Lietuvos prezidentą. Manau, kad pasakoti tai, kas vyko po to, nereikia ir nebūtina, kadangi dauguma žmonių stebėjo visą tą procesą ir susidarė savo aiškę nuomonę. Kitas dalykas, išėjęs iš darbo ir matydamas tai, kad politinės valiai trūksta ryštingumo ir galutinai atlikti savo darbą ir išsiaiškinti, aš nusprendžiau dalyvauti politinėje veikloje. Nors pasiūlymas atėjo iš konservatorių partijos, Rasos Juknevičienės, kurią aš labai gerbiu ir kuri iš tikrųjų tuo tyrimo metu morališkai mus palaikė. Atėjo pasiūlymas prisidėti prie jų partijos ir dalyvauti Seimo rinkimuose. Kodėl jinai pasirinko mus, tai aš manau, jinai pasirinko ne dėl to, kad mes liudijom, taip, mes nukentėjom, mes tapome aukos, mes liudijom,
Bet ir dėl to, kad mes labai gerai žinom situaciją pačiam saugumo departamente. Mes žinome, kaip reikia įkurti kontrolės mechanizmą, kaip turi būti formuluojami tikslai ir uždaviniai, kurioje valstybės aparate vietoj turi būti ir atsirasti pas valstybės saugumo departamentas. Vienu žodžiu tai, kad jisai taptų toks, kuris dirba tautai, dirba visuomenės interesams, o ne atskiriems kažkokiems tai asmenims. Štai buvo pagrindinės. Kitas dalykas tai, kad mes puikiai žinome, kokios yra korupcinės schemos ir kur tas schemas galima žiūrėti, kaip jas galima atskleisti ir išsiaiškinti. Aišku, matomai šitas mūsų žinojimas ir šita patirtis ne visiems tinkama. Ir daugelis net keista, kad dabar esame kaip ir labai menki žmonės, neturim už savo nugaros stiprių politinių partijų palaikymų ir taip toliau. Lietuvos žiniasklaida, stipri žiniasklaida, tai Lietuvos kaip rytas, TV3 skiria gana didelį dėmesį mūsų asmenybėms, kalbami įvairius išmanytus, neišmanytus dalykus. Nu, kaip visi žinote, konservatorių partijoje vyko prezidiumas, kurio metu mūsų kandidatūros, kaip ir mano, kaip ir Damulio, buvo daugumos partijos narių atmesta. Nu, tie veiksmai parodė tai, kad toj partijoje tikriausiai yra šiokių tokių problemų dėl pozicijos turėjimo. Kiek aš suprantu, labai rimta partija turėtų iš anksto išsiaiškinti prieš priimdama galutinį sprendimą ir tada pateikti pasiūlymą, o ne tai, kad atskiri asmenys galvoja vienai, kiti galvoja kitaip, bet vyrauja kažkokia tai viena stipri nuomonė. Na, aš manau, kad įtakos vis dėlto turėjo tą pati grupuotė, tą, vadinkime, stipri valia ryškinga, kurį sugebėjo darbą padaryti iki galo. Tai mums pasiūlymas buvo pateiktas ir pasiūlymas buvo atimtas. Ir dar atimtas ne šiaip gražiai ir tyliai, bet dar su įvairiais straipsniais laikraščiuose, vėl įvairiais šmeišimais ir toliau. Na, po to praėjo keletą mėnesių ir gerbiamas Nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas buvęs Algimantas Matulevičius pasiūlė toliau dalyvauti. Ilgai sprendžiau, ilgai galvojau, bet galvojau, kodėl aš turiu pasilikti nuo šaly, žinodamas, kokia yra situacija Lietuvoje, žinodamas tai, kad tai palikti taip, kaip yra dabar, negalima Lietuvoje ir reikia būti aktyviam ir reikia drąsiai reaguoti į visus šitus veiksmus. Ir norėdamas tai prisidėti prie aktyvių žmonių, prisidėti prie tų žmonių, kurie prieštarauja ir nesutinka su esama situacija, aš sutikau. Mano sutikimo motyvai tai buvo pirmas tai, kad Matulevičiaus ir Pilietinės demokratijos partijos, kuri praėjo sunku laikotarpį, bet galų gale įsikristalizavo pagrindiniai tikslai uždaviniai, atitinka mano uždaviniams ir mano tikslams.